padėk telefoną. Gaudyk vaibą su visata. Mes esame orakulai. Dabar tikriausiai kiekviena laida tai prasidės, nes tai, ką mes Gintarai išpranašaujam, taip ir atsitinka. Visi dabar skaito horoskopus, o mes atiduodam jums piktų liežuvių informaciją. Saky. Tai Arnai, tu pameni, mes čia turėjom kelias tylus minutės Lietuvos teisingumui. Taip. Ir tu net negali įsivaizduoti, kokie mes buvom neteisūs. Tu neužmiršk, Lietuva yra Šventos Marijos žemė. Lietuva paskiria Baltarusijai Cichanouską prezidente. Buvo padaryta išvada, kad šis pastatas įrengtas ir pritaikytas kaip privatus poilsio apartamentai. Tokie kliedesiai, kad... Arnai, čia yra, aš visada šitą pastatą, kadangi aš ten arti būnu Palangoje, aš jį vadinu, tai yra Lietuvos paminklas korupcijai. Jisai galva maždaug taip, ne? Kas kaip taip? Darysime viską, kad 100 žmonių neužkrėstų kitų 100 žmonių. Įdomu, kaip dulkytų darysi, kad 100 žmonių neužkrėstų kitų 100 žmonių. Arnai, tu su statistika gali padaryt, ką nori. Mes žinom daugybę pavyzdžių, kaip daroma COVID statistika. Tada kurių velnių reikia visus uždarinėti ir veršti. Žemės ūkio ministras Navickas. Kokią simbolinę nuotrauką jis išspausdino žiniasklaidoj. Apsikabinęs medį kaip, nu, žinai, ką turiu omeny, vibratų. Tai tas Navickas savo buvusiai darbovietei Baltijos aplinkos forumui skyrė 4 milijonus 970 tūkstančių eurų. Paskui jis teigė atsistatydino, grįžo pas savai darbovietę, prisikišo... Ne, nu tai turbūt tie euriukai kaip tik tuo metu įčiožė į sąskaitą, kai jis įėjo pro duris. Taip. Nu, tai Arnai, sinchronas. Čia Navickas... Tai jūs ministras nori to, jeigu ką. O Jėzus labai nori. Dar šiandien eisit pro šalį, užėkit pas prezidentą pasimatyt, jeigu ką. Užėjo, pasimatė ir paskyrė. O sole mio. Mes 20-uosius metus prisiminsim su nostalgija, nes 20-ais reikėjo tik aukių, o ateinančiais 21-ais... Beje, šią savaitę kažkoks austrų parlamentaras greitai į testą įmerkė į Coca-Cola ir jis parodė, kad jis yra teigiamas. Negerkit Coca-Cola prieš eidami tikrintis. Ragai, sirgsit. Čia yra Verygos fiasko ir dulkio ateitis. Šitie trys buteliai. Vat, nu jie visi yra stiprieji gėrimai. 2 mėnesius iki... ar po vakcinavimosi rusų išrasta kvaraba, negalima visiškai vartoti alkoholio. Kaip burtų razdėlę, ir gelt nereikia, ir kvarabą dafienį. Iki kitos savaitės. Mėlėji, mes esame nepriklausomi ir norime likti laisvi. Mums labai reikia jūsų palaikymo tęsiant Kitaip TV, sąmokslo teoriją, kontrolinį šūvį. Taip paprasta. Tapkite mūsų patronais.